Labas vakaras, mėly krepšinio aistruoliai, Kauno Žalgirio arena jūsų ekranuose, nulio serijoje. Štai čia dar viena Dzūkijos klaida, Kauno Žalgirio komandos aktyvumas negali likti nepastebėtas. Labiau priartėti, Alejandro Hernandezas neatsargiai driplinguoja su kamuliu ir čia Augusto Lima baudžia už klaidą. Edgaro Ulanovo suteiktas dar vienas šansas Žalgiriui ir jo naudojasi Paulius Jankūnas. Žiūrėkite, per pirmąjį kėlinį Dzūkai išmetė tik tai 4 dvitaškius. Per visą kėlinį 4 dvitaškius. Čia Lukas Lekavičius tvirtajame puolime. Aišku, gerbėjams krepšinio žiūrovams smagiau matyti štai tokį krepšinį. Augusto Lima. Yra labai sunku. Julius Kozakauskas, tai yra Paulius Morkeliūnas, auklėtiniams tikrai turės ką papasakoti, bent jau apie tą klaidų skaičių, kuris nemažėja. O čia Žalgirio komandos superinė ataka. Renaldas Eibautis Aizėja Hartenšteinui ir šis toliau karstosi ant krepšio. Šikas. Pirmąjį kėlinį Žalgiris laimėjo 26-12, čia labai graži ataka. Ja baigs maksimaliai greitai. Labai gali būti, kad taip pat serijos pasibaigs ir Lietuvos ryto pieno žvaigždžių. Lekavičius, Aizėja Hartenšteinui, šio puikus perdėjimas Antanui Kavaliauskui ir Geivinas, kamuolys kovoje. Ir Lukas Lekavičius ten išdyksta, kur atrodo neturėjo būti. Lukas Lekavičius. Wow, koks greitis ir kokie Žalgirio komandos gerbėjai plojimai Lekavičiui. Atkovojo kamuolį, nurūko, kaip gerbėjai šiandien tai jau įprasta tribūnose, kad Žalgirio fanai ploja ir varžovams. O Kauno Žalgiris yra nusiteikęs padaryti tai. Žalgiris laimi rungtynės 56 taškų skirtumą.